Turbūt visi, visi aišku, čia visas Kaunas žino, kad Laura atšventė labai gražų jubiliejų. Sakė, skaičių nesakyt. Tai nesakysiu skaičių, kiek ten yra. Nulis, nulis gale tikrai yra. O koks pirmas skaičius? Svarbu, kad net du. Taip, tai Laura labai sveikina. Ir žydėkit, ir puoškit, ir vienykit mus visus. Thank you.